Va, šitas geriau jau man. Ir tu sakai dabar, tai dabar. Nu, šitas dabar galima. Irgi variantas. Nu va, jau turi komplektą. Eik į darbą. Turi darbo komplektą. Raudonas tos va gali įsispirt pabandyti. Va, kaip gerai. Pas dar raudonai padėti. Nu, labai gerai šitaip. Ir va šito, žinok, kelnės geriau už tas aptemtas. Tarp moters ir drabužio turėtų būti dar... Tai bet jai vis tiek reikia dar viršaus paieškoti. Šitas spalvas gerai. Taip? O, taip gerai. Jo. Nes raudonas batais su šitais. Labai gerai. Va toks, va tokiam kitoj visai stilistikoje, jos fainiau negu tos temtos, supranti, jos tau jau yra, tu kitam, tas, išeiti iš tų siaurų džinsų irgi, žinai, aš viską suprantu, bet čia šitie irgi gerai. Pabaigim arbačių erą. Irgi gerai. Sunešiosim, nepirksim. Tai, nusivilk šitą, apsivilk šitą, nes dar nepasižiūrėjom šito varianto. Ir viso maikėm, pažiūrėk, kiek variantų. Gerai? Šiaip labai gražios kelnės, tai žiūrėk, spalviškai kaip jos tiesiog. Nes ir prie šitų, bet ir prie sporbo. O tai gerai viršus. Tai dabar žiūrim, ką turim. Ne, man tas švarkas iš viso prastas kažkoks tai. Nežinau, prie ko užsidėti. Nu, toksai, žinai, niekalas toksai, kur... Nuo uodų? Nu, taip. Taip, sėdi vasarą ir va... Galvutės uždėjus, dar gintarą pakabinu. Nepradėk. O gal čia sijonas tas? Koks nors? Ne? Kurio tu neturi. Eisi ieškoti sijoną prieš šitą niekalą. Bet ten tie... Nu va, tai čia va šitas kaip apačioj, tai labai gražiai. Nu, toksai. Jinai labai kokybiška, labai gera kokybė jos. Jo, tai žinai, kiek atitarnavus jau. Ir dar tada. Kažkaip visai taip pusiau taip ištrauk, pusiau sukiš, toks kažkaip va taip. Jo. Jeigu švarka, tai aš galvoju, nes čia toks plonas visai variantas, tai tada greičiausiai va šitas eitų švarkas. Pagal visą tekstūrą, tai va šitas. Ir čia, aišku, tiktų visos tos maikės, va ta, nu tokios, žinai, pietų kelnių irgi. Čia iš tų tokių vasarinės kelnės, bet jos neprispaustos. Nes man va tavo tos visos prispaustos dar vasarinės kelnės, tai man žiūriai nepatinka. Nu jau tokio, jau irgi, jau per įtampa, jau toks ir pavargęs, ir toks praeitas toks etapas. Tai tas toks pabukimas tarp jų yra, nu, toks tobulai geras, ar ne? Ir su tom, ir su gali sporbus dėtis, nežinau, gali va tuos batukus va tuos ant nugos kojos irgi autis. Ir tada žiūrėk, aš pabandysiu, aišku, čia džinsuotė be abejo čia tiktų, nu, jeigu jau šalta, bet aš va pabandyčiau šitą variantą. Galbūt kartais sužaidžia va tokie visai priešingi. O kaip plonėliai? Va. Va taip labai gerai. Tai? Va čia šitas daiktas geriausiai atrodo šitoj kombinacijai. Šitas rūbas, šitas viršutinis. Nes jis visai kitoks. Jie atidengia jo raštą, nes apačioje kita spalva. Ir jisai daug geriau atrodo negu su tais visais tipo to paties spalvinio spektro. Ir sporbai gerai. Bet jeigu, tarkim, ką, viršus vėl to? Jo, tada šitas, jo, nes jau ano megzto tikrai ne, bet va šitas tai tikrai turėtų būti sužais. Va, kaip gerai. Tai gerai? Jo, tik apačioj ne juoda liemenukai, bet šiaip labai gerai. Žiūrėk, kiek tu turi variantų ten. Tau suknelių, mes nepriėjom iki suknelių, tu turi variantų va tiek. Nu, va taip visai, nu, tokio kažkokio tai spalvis geras tarpusavį jų ir irgi tekstūra gera. Jo, irgi gerai. Kažkaip va taip aš sukabint ir kokius nors ir avalynę visai kitonišką, žinai, kad numušt tą jo senobiškumą. Jo, va taip kažkaip. Va taip kažkaip jo.
Labai gerai. Tai tą palenk per vieną. Supranti, kad būtų lengvesnė koja, bet va čia gražiau būtų. Taip. Čia kartais, žinok, 2 cm ir taip sužaidžia gražiai. Labai čia gražiai. Labai labai graži spalva. Ir čia tiktų auksiniai papuošalai. Taip, geriau. Tada gal ir sparvai. Taip, tada gali ir sparbus dėti. Aš juos biškį dar, vat, patrumpinčiau ir... Nes kaip darytum? O, va, žiūrėk, taip labai gerai. Tai va, tai gal tik palenk? Aš geriau biškot. Taip. Bet jie išalta. Jie nesusigavo. Irgi gerai. Puiku. Jo, labai gražiai. Labai gražu raudonas, vat išlindo. Labai gražiai. Labai gerai. Pažiūrėk, kiek tu turi kombinacijų ir tu net, tu jų visų neapsivilksi. Taip kažkaip jau.